Sportuoji, o norimų rezultatų nėra? Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu. O kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25, bei feisbuke ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. Iron Man. Klientų pasiekimai – mūsų pasiekimai. Čia kas yra? Kalėdų senelis pas mus irgi atėjo šiek tiek anksčiau. Draugai, sveiki. Daugelis iš jūsų klausėt. Tu? Sveiki. Kol kas gali krauti prekes. Draugai, daugelis iš jūsų klausėt. Pieno produktai. Galima pieno produktus vartoti ar ne? Jeigu aš lieknėjau, ar galima pieno produktus vartoti ar ne? Ar laktozė yra blogai, ar laktozė kaupia skysčius, ar laktozė, nuo laktozės aš priaugu svorį ir panašiai. Jeigu mes šiandien kalbėsim vien tik tai, nu mes visą kalbam vien tik tai apie sveiką gyvenimo būdą, apie tai, kaip gauti ir geras formas ir pagerinti savo sveikatą, tai šiandien kalbėsim apie visus bent jau čiunais esančius ant stalo pieno produktus, kalbėsim apie laktozę, gerai tai ar ne. Mes nekalbam apie tos žmonės, kurie dalyvauja varžybose, fitness varžybose, kulturizmo varžybose ir panašiai. Taigi, ypač aktualu tai bus merginom, nes čia yra visokių jogurtų su skanėstais. Vakar atėjo pas mus viena moteriškė iš Valio ir sako, atvedžiau jums laiktuvį. Sakau, ok, mes paragausim, nufilmuosim video ir jeigu mums nepatiks, tai mes taip ir pasakysim, kad mums nepatiko ir panašiai. Nes jeigu jūs žiūrėjot mūsų prieš tai visus video, tai mes visada pasakom, kaip yra. Tai va šiandien lagausim, kalbėsim apie laktozę. Irgi valgysim. Taip, nuo ko pradėsim? Turum. Davai, tu turbūt pradėsi ragaut, o aš pasakosiu, kas yra laktozė ir žiūrėsim į sudėtį. Taigi, jogurtai su skonės, pas mus yra keturi įvairūs skoniai. Nastė vieną ragaus, pirmą kartą, beje, specialiai. Visą parą laukė Nastė, labai norėjo, nes aš norėjau, kad būtų tokia... Man vat labai įdomu būtų arba ananasų paragauti, arba... Ragaujam visus, nes visus suvalgysim, aš šiandien dar baltymą nevalgiau. Kol tu ragauji, aš pasakosiu apie sudėtį. Žiūrėkit, draugai, sudėdamosios dalis, varškė, ok, liesas pienas, ok, vanduo, 0,6% kakavos, ok, pakeistų savybių krakmolas. Pakeistų savybių krakmolas, daugelis galvoja, kad kitaip dar rašymas yra modifikuotas krakmolas, galbūt daugelis iš jūsų galvoja, kad tai yra genetiškai modifikuotas krakmolas, iš tikrųjų ne, pakeistos savybės, jos yra negenetiškai pakeistos savybės. Po to yra krakmolas, krakmolo yra, ačiū, tas yra, atsiprašau, kvapiosios medžiagos, viskas ok, rūgštingumą reguliuojanti medžiaga, citrinų rūgštis ok, saldikliai, ASK ir sukralozė. Sukralozė ok, ASK galėtų būti ir kitoks, jeigu žiūrėjote mano video apie energetinius gėrimus, aš sakiau, kad sukralozė yra geresnis saldiklis, bet ASK mažais kiekis irgi geras iš tikrųjų saldiklis. Taip, ir žiūrim į makronutrientus. Taigi 100 gramų. Palaukit, čionais kiek yra gramų? Čionais yra 200 gramų, tai reiškia, žiūrim, kiek yra pakelė. Visame šiame pakelė yra... Oi, labai kvailai čia parašyta, man nepatinka. Riebalų 0,8 visame pakelėje, cukrų bus 7,2% ir baltymo bus 22 gramai baltymo. Čia per 200 gramų. Skanu. Aš prieš tai ragavęs esu kakavos skonį, man asmeniškai nelabai patiko. Gal pakeitė ką nors? Tai pasižiūrėsim. Labai skanus, aš ragauju dabar ananasų skonį. Tai labai toks gaivus, ananasai tikrai jaučiasi. Man patinka skanu. Bet čia vat vandenuką ant viršaus buvo, tai reikia išmaišyti. Jo, kakavą aš tiesiog šokoladų nemėgstu ir tiek. Ananasas visą nieko primena. Aš vaikystėje kažkokį tą jogurtą valgiau ir labai primina būtent tą jogurtą. Aš dabar nejaučiu šito skonio. Šito? Šitas mažai. Jis natūraliausias turbūt bus. Be reikėtų palyginti. Po to eina bananas. Irgi dabar nejausi. Bananų skonis iš vis mažiausiai jaučiamas. Kokios ananasas dominuoja? Ai, čia... Ant apačios sudėtis. Apačių, jau. Tas pats, aš manau, kad bus tas pats.
Man esmiškai ananasas skaniausias. Gerai, draugai, apie laktozę. Kas yra laktozė? Pastaruoju metu daug, galbūt turbūt netgi daugiau mitų negu tiesos atsirado internete. Laktozė yra nekas kita kaip pieno cukrus. Yra žmonės, kurie netoleruoja laktozės, bet daugelis iš jūsų galvoja, kad galbūt aš netoleruoju laktozės, nes ir nežinau kas nes. Jeigu jūs netoleruotumėt laktozės, arba jūs nežinot, jūs toleruojat ar ne, jeigu jūsų organizmas netoleruoja laktozės, tai reiškia, jūsų organizmas neišskiria virškinamojo enzimo, kuris vadinasi laktazė, ir po to apie jį šiek tiek vėliau irgi pakalbėsim. Jeigu jūsų organizmas neišskiria šito enzimo, tai reiškia, jūsų organizmas labai prastai gali suvirškinti būtent pačią laktozę, tai yra pieno cukrų. Kokie simptomai, jeigu jūsų organizmas to netoleruoja? Pilvo pūtimas visų pirma, žiauriai išpučia pilvą, viduriavimas, galite netgi apsivemti ir jaučia didelį diskomfortą, raižymą tokį būtent pilvo srityje. Jeigu iš šitų keturių aspektų jūs ne vieno nepajaučiat, tai reiškia, jūs toleruojat laktozę ir nereikia jums ieškoti kažkokių tai bėdų, kur jūs jų tiesiog neturite. Šiek tiek galiu apie skonius. Šokoladas, nežinau, kol kas palyginus su visais, tai mažiausiai pajutau tą šokoladinį skonį ir nebuvo jis toks kažkoks saldus, nelabai supratau, man atrodo, reikės jį paskui paragauti. Paskui sekantis ananasų labai fainas, labai jaučiasi ananasai, geras žiauriai variantas. Paskui šitas sausainių skonių labai patiko irgi. Gal jeigu kas nors mėgsta atgerti arbatą ir ten įmerkti sausainuką ir tada jį tik tai atkasti, tai labai panašus. Skonis būtent tų vat sausainukų, kai būtent įmerki arbatą. Tikrai labai skanu. Ir bananas. Jaučiasi bananai, irgi skanu. Ir nesijaučia, kad čia yra kažkokia sintetika iš tikrųjų. Ananasas. Viskas čia gerai. Ananasas, jo. Ananasas kol kas topas. Dabar žiūrėkit. Kas vyksta su laktazė ir parašoma, pavyzdžiui, būna pienas be laktozės, ne? Ir dažniausiai, jeigu mes pasižiūrim, dažniausiai tai būna lenkiškas produktas ir mes žiūrim į sudėtį ir suprantam, kad laktozės tenais vis vien yra, bet ką jie padarė, jie tiesiog įdėjo tenais virškinamo enzimo laktazės ir tipo tokiu būdu būtent išsprendė problemą su laktozė. Iš tikrųjų, tai nėra toksai sprendimas. Ir vakar kaip tik kalbėjome su Valio atstovu, jis sakė, kad estai užpatentavo kažkokį tai ten super technologiją, nano kažkokie tai filtrai, būtent atskiria tą pačią laktozę nuo pieno ir pienas gaunasi be laktozės. Bet tokiu būdu jau, pavyzdžiui, pienas, jisai negali būti užvadintas kaip pienas, tai yra pieno gėrimas tada. Pasakė jinai, kad tokį pieną galima surasti Maximoj, Rimi ir Prizmoj. Jo, mes dažniausiai užsipirkinėjom čia, pas mus darbo vietoje yra iki, tai dėl to ir nematėm. Jeigu kažkas netoleruojat, nežinau, galbūt kažkas ieškot pieno produkto be laktozės, tai vienas iš variantų. Pats neragavau, pats toleruoju laktozę be jokių problemų. Taigi pieno netgi turbūt šiandien neragausim, nors įdomu, koks būtų skonis. Ir dabar atvežė mums dar paragauti, štai tokie pastaruoju metu atsirado nauji proteiniai batonėliai, ne batonėliai, o gėrimai. Pasižiūrėkime sudėtį, Nastė kol kas vėlgi ragaus, o aš skaitysiu jums sudėtį. Šokoladinis ir braškinis. Ir braškinis. Taip, 1% riebumas, saldikliai, vitaminas D, kas yra gerai, ypač šaltuoju periodu, kada saulės mažai, kada šalta, kada lauke nebūna. Angliavandeniai 3,8, tai čia visa laktozė, čia yra normalu, baltymai 8 gramai. Vadimai, bet čia rašo be laktozės, bent pas mane. Va čia, pažiūrėk. Rutinas be laktozės. O šiandien visai yra smė, draugai. Mes kaip tik vakar, kai kalbėjom su šitą atstovę, tai sakiau, mes su dideliu malonumu atvažiuotumėm pas jūs, pasikalbėtumėm su jūsų technologais ir jūs paaiškintumėm, kas yra laktozė, kaip jinai yra pašalinama ir iš kur, pavyzdžiui, čionais išlieka vis vien cukrus, natūralus cukrus iš pieno, jeigu laktozė yra tas cukrus. Tai dėl šito, jeigu jūs pasatysit daug laikų, jeigu pamatys atstovai, kad šita tema jums yra aktuali, tai pakvies mūsų svečius, mes pasikalbėsim, nufilmuosim ir jums visas žinias perteiksim. Taip, baltymai yra 8 gramai 100 ml, o ne, kaip suprantu. 100 ml, o čionais yra... O čia porcija iš viso parašyta. Jo, o čionais porcija parašyta 20 gramų. Tai reiškia toksai mini šotas. Vitaminas D, vitaminas B12, vitaminas B2, druskos labai mažai, jodas yra... Jo, parašyta laktozė 0 gramų. Bet iš tikrųjų jogurtas labai sotus. Net ne jogurtas, čia labiau tokia kaip varškytė. Labai sutie, aš dabar pavalgiau visų paragavau ir galvoju, kad nelabai noriu dabar šitą gerti, bet gersiu. Reikia paragauti bent jau. Viskas estiškai beveik parašyti. O kam taip užsimest reikėjo?
kad neišpiltų. Keistas skonis labai. Jisai su pienu, bet jisai labai... Pienas išūgų baltymai. Tai reiškia pienas ir išūgos, proteinas. Bet tai toks jausmas, kad... Šalta kakava pas mane. Mhm. Aš galvoju, kad čia bus kažkas panašaus su miau, bet lėsesnis. Žiauriai, žiauriai lėsesnis miau, bet sintetikos nesijaučia. Daug pargatavo. Šis skanus. Na, šokoladą nemėgstu. Nu, gal miau iš tikrųjų ir panašus kažkom yra. Skanus savo, mano skanesnis, palyginus, paragauk. Nors, nu, toks. Braškinis skanesnis. Jo. Matai, mes nesam kakavos mėgėjai. Palyginus su miau, šitas braškinis yra lėsesnis, o bet palyginus šokoladinis su miau, jis kaip tik yra toksai, kaip yra skystas, o yra labiau toksai... Jisai tirštas, šitas tirštesnis, nu? Tirštas. Bet vėlgi, super variantas, įsimės kažkur į tašę pas save. Nes jo kaina, man kas patiko, tai parduotuvinė kaina, man atrodo, 1,70 € ar kiek. Nes dažniausiai, pavyzdžiui, mes, jeigu ir turim parduotuvėje kažkokių tokių šotų, būtent baltyminių, tai dažniausiai jų kaina, žinokit, kandžiuosi. Maždaug už pirkimas dažniausiai mūsų būna apie 2 €, tai mes už 2,50 € pardavinėjom. Tai aš dažniausiai palyginu, kad žmogus už proteino porciją gali mokėti 2,50 €, nu gan brango. Tai šitas variantas prieinamas parduotuvėse, man atrodo, žymiai priimtinesnis negu tie šotai, kurie parsidavinėja vaisto papildų parduotuvėse. Čia jogurtas be laktozės irgi bus. A, taip, kas čia yra? Čia vitaminas D. Javainių jogurtas su džiovintomis slyvomis. Tu mėgsti slyvas, tu valgyk. O čia yra natūralus. Aš nemėgstu slyvą. Valgyk. Natūralus jogurtas be laktozės. Ta prasme, nu, aš nieko prieš slyvas neturiu, bet šiaip aš tikrai nesu kažkokia super mėgėja. Taip, sudėtumis dalis, pienas, okei, želatina, tai reiškia, kad tirštesnis būtų, jogurto bakterijos, viskas okei, super, vitaminas D irgi super ir viskas. O kas makronutrientai kokie? Taip, 100 g. Riebalų 2,5, kas yra labai labai mažai. Sočiųjų 1,5, tai iš vis. Skatikas angliavandenių 4. Vėlgi, angliavandeniai, nežinau iš kur angliavandeniai, jeigu laktozės nėra. Baltymo tik 3,3. Tai iš slyvų bus. Ne, čionais pas mane. 3,3 baltymo, dauginam iš 4, tai reiškia, kad čionais kažkur 13-14 g baltymų visoj pakuotėj. Vėlgi ragaujam. O cukrus nėra pridėtinė ten? Ne, įdomu, jisai natūralus. Mane. Jisai bus kaip grietinė. Tu mėgėja grietinės įsidėti. O pas mane geras. Mane? Kaip aš tokius mėgstu, žinokit, vat jau matau iš vaizdo, kaip jis atrodo, tai kaip aktimel. Jo, aktimelis yra, daug nepragauti. Tu mėgsti vietoj grietinės įsidėti kažkur jogurtą. Yes. A, tai čia dar su kuo? Paprastas jogurtas, be jokių priedų, geras variantas. Su javainės, irgi neblogas. Kai, pavyzdžiui, kažką gaminat valgyti, arba, pavyzdžiui, užpilti kokias salotas, tai toks variantas labai geras. Tai, nu, čia net apie skonį nėra ką sakyti. Paprastas jogurtas, be skonio. Man vis vien skaniausias šis. O man dabar šitas. Užbaigsiu šitą. Labai skanus, labai. Domu. Draugai, pasiruoju metu atsirado vis daugiau ir daugiau tokių alternatyvų, taip kad ieškokit, kaip tik aš parašiau straipsnį TV3 LT puslapiui sekmadienį ir dabar, man atrodo, jis antradienis, tai visi šiandien pasirodė, mes kaip tik apžvelgiam tokius maisto produktus, kuriuos mes vartojam arba duodam savo vaikams, jeigu kažkas turi vaikų ir net nesusimastom, kad jinais gali būti kažko labai blogo. Visų pirma, tai aišku, atkreipkite dėmesį, kad sudėtyje nebūtų palmių aliejus. Palmių aliejus yra transriebalai, tai yra hidrinti riebalai, tai trumpai tariant, tai yra gerieji augaliniai riebalai, bet pridėtas yra viena molekulė vandenilio ir tokiu būdu augalinis riebalas jisai pasidaro tirštesnis ir būtent tiršto riebalo reikia konditerijos gaminiuose, jogurtuose, siureliuose ir panašiai. Transriebalai yra labai labai blogi riebalai mūsų organizmui. Mūsų organizmas nelabai supranta, kaip gali būti kaip ir augalinis riebalas, bet ir nelabai augalinis, ne iki galo, ta prasme pakeistų savybių. Ir mūsų organizmas negali jų pasisavinti iki galo ir tada prasideda labai didelės problemos, nusakykime, jeigu sistemingai vartoti ir panašiai. Tai venkite, ypač jeigu turite vaikų, patikėkit manim, vaikams tokių nesąmonių tikrai nereikia. Visada pasižiūrėkite sudėtį. Daugelis iš jūsų galvoja, kad pavyzdžiui, paėmė kažkokį jogurtą, ten, pavyzdžiui, jeigu parašyta 0% riebumo,
arba ten tik tai 2 gramai riebalų, 100 gramų ir panašiai, galvoju, kad čia yra geras dalykas, bet dažniausiai tai būna su skoniu, ten sakykime, su uogienėm įvairiom ir panašiom. Nesąmonė, ten sakykime, jogurtas būna ir pavyzdžiui su persikais, neva. Tai pasižiūrėkite sudėtį, vėlgi bus 100% transriebalai, tai yra palmių aliejus. Bus nors ir riebalų mažai, bet bus labai daug cukraus. Ta prasme, persikų ten bus 2-3 galbūt procentai, bus nemažai įdėta cukraus. Ir saldiklių nebus, bus cukraus. Ta prasme, jūs galvosit, kad riebalai yra riebalų neturit kaip ir viskas ok, bet iš tikrųjų daug cukraus suvalgysit. Su transriebalais cukrus yra bomba, kurios jums tikrai nereikia. Beje, čia yra pridėta cukraus. Jis yra be laktozės. Tai čia yra tas jo pliusas, bet čia yra pridėtinio cukraus. Bet šunais nėra. O čia, nu, čia jis be skonio. Čia jis be skonis, jo. Žiūrėkit visada, draugai, į sudėtį. Jo. Ir nebijokit saldiklių, pastaruoju metu vis daugiau ir daugiau atsiranda štai tokių produktų su saldikliais. Nebijokit saldiklių, tokie saldikliai ypač tinkamais kiekiais tikrai nekenkia jūsų organizmui. Tai nėra aspartamas, nors ir aspartamas yra neblogas, jeigu jisai nėra kaitinamas. Taip kad geriau pasirinkit sveikesnius produktus, bandykit, žiūrėkit į sudėtį, kiekvieną ingredientą nagrinėkit ir supraskit, kas tai yra. Šiandien pas mus bus pieno dieta. Šiandien reikia viską tai suvalgyti ir išgerti. Baltymų čia mano nemažai. Mano favoritai bus štai tokie. Čionais tavo favoritas, čia tavo favoritas. Čionais per vidurį pastatysim tiem, kam reikia. Na ir užbėgiant, statykit laikus, draugai, vėlgi. Valio atstovai pamatys, kad jums įdomi ši tema, pakvies mūsų svečius, pabendrausim, pasižiūrėsim, kaip iš 9% riebumo varškės padaro 0,5% riebumo, kaip iš pieno padaro liesą pieną, ar iš tikrųjų pienas yra pienas, o ne pieno milteliai ir panašiai, taip kad visus šios klausimus mes bandysim surasti atsakymus, jūsų laikai tą paskatins tikrai. Sportuoji, o norimų rezultatų nėra? Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu. O kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25, bei feisbuke ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. LT. Iron Man. Klientų pasiekimai – mūsų pasiekimai.